radio eteryje Pasaulio 5. Labadiena, prie mikrofono aš, Lukas Kivita, su pasaulio įvykių apžvalgai skirta laida Pasaulio 5. Jau po pusmečio, balandžio mėnesį, Prancūzija rinks naująjį prezidentą. Nors iki balsavimo laiko daug ir rinkimų kampanija dar toli gražu neįsibėgėjusi, dėmesio jiems ir potencialiems kandidatams tarptautinėje žiniasklaidoje vis daugiau. Rinkimai svarbūs visai Europai. 16 metų Vokietijai vadovavusiai kanclerį Angelai Merkel netrukus baigsiant politinę karjerą, tikėtina, kad diskusija apie Europos idėją, tai yra jos tapatybę, santykius su didžiosiomis pasaulio galiomis, ves būsimasis Prancūzijos lyderis. Dabartinis prezidentas Emanuelis Makronas, prieš 4 metus įveikęs kraštutinių dešiniųjų kandidatę Mariną Le Pen, apie savo kandidatūrą oficialiai dar nepaskelbė. Tačiau dauguma nebejoja, kad perrinkimo jis sieks. Paskutinės apklausos rodo, kad ir visuomenė iš visų potencialių kandidatų kol kas jį vertina teigiamiausiai. Jis turi maždaug 24% palaikymo. Nors, kaip teigia apžvalgininkai, šiuo metu didelių išvadų apie jo sėkmę daryti dar nereikėtų. Tuo metu kraštutiniojo dešiniojo nacionalinio susivienijimo pirmininkė Marina Le Pen, kvėpavusi į nugarą Makronui 2017-aisiais, anot reitingų turėtų išeiti į antrąjį turą. Tačiau didžiausia intriga dėl dar vieno kraštutinių dešiniųjų pažiūrų potencialaus kandidato, jau keliančio bangas Prancūzijos visuomenėje, tai 63-ųjų Erikas Zemūras, prancūziškuoju Donaldu Trumpu save vadinantis žurnalistas, žinomas dėl itin aštrios antiimigracinės retorikos prieš islamą nukreiptų provokacijų. Apie savo kandidatūrą jis oficialiai dar nepranešė, tačiau dauguma stebėtojų to tikisi. Tad šioje laidoje apie Prancūziją, potencialius prezidento rinkimų kandidatus ir idėjas, dėl kurių bus varžomasi kitų metų balandį. Apie visą tai kalbuosi su Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto politikos mokslų daktaru Gintu Karaliumi. Pone Karaliau, tai pradžiai paprašysiu plačiau apžvelgti, kokios priešrinkiminės nuotaikos, kokios idėjos Prancūzijoje grumėsi laukiant vyksiančių prezidento rinkimų. Praėję rinkimai vykė 2017 metais, na, bent jau antrame ture balsavimas atrodė išties žūtbūtinis, nes finale kovėsi Emanuelis Makronas ir Marina Le Pen. Na tai arba jis, arba kraštutinė dešinė. Kokios idėjos grumėsi? Sudėtingas klausimas. Makronas 17 metais, ką jisai padarė tikrai labai efektyviai, tai jisai sugriovė tą tradicinę kairės dešinės partijų sistemą. Kairieji iki šiol yra visiškoje krizėje, jie neturi idėjų, neranda tapatumo, ar tenais va, geltonosios lemenės, kiti socialiniai judėjimai niekaip nesusisiejo su kairiųjų partijomis ir dabartiniai kandidatai, Paryžiaus merė Anė Hidalgo nuo socialistų, jeigu kraštutinė kairė Jean-Luc Mélenchon, charizmatiškas, bet irgi stebuklų nerodantis, ar net žaliųjų, nauja tokios kairės pakraipa, šitas Janikas Žado, atrodo blogai, atrodo susiskaldė ir nepanašu, kad tai būtų rimta jėga prezidento rinkimus. Dešinė taip pat yra mažiau problemų turinti nei kairė, tai respublikonai, tai tradicinė nuosaikios dešinės partija, dažniausiai valdžiusi Prancūziją nuo 61 metų, kai Respublika 5 įkurta, irgi turi rimtas tapatybės paieškų problemas, jie dar iki šiol neturi aiškaus kandidato. Jie rinksis gruodžio 4 dieną partijos suvažiavimą. Tik gruodžio 4 dieną nesužinosime, bet greičiausiai tai bus Vieras Bertranas, tas populiariausias šiuo metu tarp kitų kandidatų. Ten Valery Pekres, Mišelis Bernie buvęs, derybininkas dėl Brexito. Bet greičiausiai bus Javieras Bertranas, toks pakankamai ne elito, sakykim, atstovas, nes pas respublikonus jų problema tokia yra nomenklatūrinio elitizmo. Kontekstui, kai trys iš eilės šitos partijos prezidentai arba kandidatai ir prezidentus turi bylas dėl korupcijos, tai Žakas Širakas, Nicolas Sarkozy ir François Fionas, nu tai jau kai ką rodo apie partijos vidinės problemas. Su meilė pinigams yra rimtų bėdų. Ką padarė Makronas 17-ais iš šitam tikrą kontekstą? Jisai vat šitą dviejų partijų kairės dešinės sistemą sugriovė, įvesdamas savo tą tokį įdomį nei kairė, nei dešinė. Jis daugelio buvo įvardymas kaip centristinių pažiūrų
pažiūrų. Centristas, bet savo kadencijos metu jis labai nuvylė kairiuosius savo rėmėjus, kurie iš jo tikėjosi socialinės apsaugos ir taip netgi, sakyčiau, daug labiau į dešinę nuėjo. Tai yra ir imigracija buvo apribota, nors apie tai daug nesigiriama, ir tai yra ir policijos reformos, mokesčių lengvatos, ekonominė dešiniai. Tai Makronas jisai vat suardė tą sistemą ir dabar pasiekmės to yra tokios, kai jūs klausėte, kokios ideologijos grumėsi, yra visiškai neaišku, kokios ideologijos ir dėl ko grumėsi. Tai kraštutiniai dešinieji kalba apie islamą ir imigraciją, dažnai jie tą vieną ir kitą laiko sinonimais, nors nu, Prancūzijoje problema, kad ne visi imigrantai yra musulmonai, o ne visi musulmonai yra imigrantai. Tradicinė jau tapusi kraštutinė dešinė, dabar nacionalinis susivienijimas, anksčiau nacionalinis frontas vadinosi vadovaujami Marine Le Pen, kuri buvo antrajame ture 17 metais susigrūmęs su Emanueliu Makronu ir pakankamai stipriai pralaimėjo. Atrodo prastai jos situacija paskutiniu metu. Kokios jos idėjos, tai tokios ir idėjos. Tai yra euroskeptiškumas, tiesa kiek sušvelnėjęs labiau negu 17-ais. Antimigracija, tai yra kalbėjimas apie kriminalinius nusikaltimus Prancūzijoje. Bet bendrai šita partija turi kelias problemas, nu tris problemas. Tai, ar tai yra idėja, ką aš pasakiau, nu nežinau, tai yra labiau priešų sąrašas. Kokius ryškiausius jo prezidentavimo epizodus išskirtumėt, kurie garantuotai darys įtaką jo šansams būti perrinktam? Aišku, turbūt apibendrintai kalbėti dar anksti, nes iki rinkimų likęs pusmetis, per jį dar visko gali daug nutikti, bet kai kurie įvykiai, pavyzdžiui, geltonosios liemenės ir protestai, tikrai paliko gilų pėdsaką. Tai čia didžiausias nuosmukis, jo buvo populiarume, geltonosios liemenės, tiesa, paskui atsistatė. Jei pažiūrėsite, kaip per 4 metus Makrono populiarumas, tai vienu metu buvo nuosmukis, bet iš esmės liko stabilus. Rėmėjų, ketinančių už jį balsuoti, yra lygiai tiek pat, kiek buvo 17 metais. Tai nu, savo ištikimus rėmėjus išlaikė, bet ten 23-24%, tai buvo ir 17 metais. Geltonos liemenės buvo tas didžiausias iššūkis, bet sunkiai, bet susitvarkė. Darė daug komunikacinių klaidų, tai per naujų metų kalba, kaip prie paauksuoto stalo, ten tokiam antikvariniam Liudviko, ten karaliaus kabinete, jis ten kalba kaip užjaučių, ten kenčiančių žmonės, nu, atrodė tikrai baisiai, jokingai, nežinau, kodėl jam nerekomendavo patarėjai to nedaryti. Bet nepaisant tų klaidų, jis paskui sugebėjo atsitiesti ir darė tą labai aktyviai, ne tiesiog laukė, o važinėjo po regionus, vykdė tokių debatų merijose, vairiose organizacijose, nu tokie tiesiog darė turą po šalį, kalbėtis ten, nu tai yra toks politinis žmogus, jis mėgsta kalbėtis, jis nebijo, kai jį ten kiaušiniais atmėto apšaukė, jisai sugeba reaguoti, retas politiko bruožas beje. Tai Makronui pavyko kažkiek geltonasias liemenės nuraminti. Bendrai rinkėjo atmintis nėra tokia ilga. Jei kalbant apie kas lems meilę Makronui arba ne, dažniausiai tai yra va, paskutiniai 6 mėnesiai, tai bus COVID krizės suvaldymas ir bus ekonomika, tai bus pagrindiniai. Yra šalia kitų socialinė atskirtis, klimato kaita, dideliai daliai miestų gyventojų, tai yra labai aktualu Prancūzijoje. Ar tenais imigracija ir saugumo klausimai, tai yra visgi, tai bus svarbus, bet ko gero ekonominė padėtis ir COVID pandemijos suvaldymas, kas tiesiogiai su ekonomika susijęs, nes jeigu užsidaryti reikės, tai ekonomika kenties, bus lemiami veiksniai. Šiuo metu Makronui pavyko savo daug agresyvesnė nei Lietuvoje skatinimo vakcinuotis kampaniją pasiekti na tų atvejų mirčių sumažėjimą. Ekonomika irgi kol kas atrodo neblogai, nu, bet 6 mėnesiai čia gali būti naujos bangos, dar kažkas. Tai du kriterijai kol kas atrodo jam daugiau palankus nei nepalankus. Jo sprendimai, kurie ko gero be geltonųjų liemenių, kurie tokie vat, prie pasiekimų būtų priskiriami, na, pensijų reforma žadėjo neįvykdė, geležinkelius nu, pertvarkė, bet taip su klaustuku, liberalizavo darbo kodeksą, tai kairiesiems nepatiko, bet jis tą žadėjo padaryti. Nu, sakykime, taip
kokį trečdalį savo pažadų įvykdė socialinės programos, švietimo reformos neįtin. Kas labiausiai jam pakenkė be geltonųjų liemenių, jam labai pakenkė tam tikras jo stilius vadovavimo, kai jisai nuo kažkokių aštrių klausimų atsiribojo, paskui lik niekur iš, duoda savo ministrams kalbėti, tie ministrai improvizuoja, paskui jisai įsikiša kaip toks monarchas iš viršaus kažkokia dievybė ir ypatingai nuvylė jisai kairiuosius savo rėmėjus, kurie už jį balsavo ypatingai antrajame ture. Tai prisiminkim ir tas pačias geltonasias liemenės, kodėl jos kilo, kai buvo pabrangintas benzinas. O benzinas buvo pabrangintas dėl klimato kaitos priežasčių. Tai tarsi reikėjo kovoti su klimato kaita, bet kai pabranginam benziną, tada geltonosios liemenės kilo. Ir, nu, ko gero, socialinės jo programos, tai visos liko tokios neapibrėžtos ir ką jisai žadėjo daryti. Ar tokie ginčiai, kokie pavyzdžiui šiuo metu vyksta tarp Prancūzijos ir Jungtinės karalystės dėl žvejybos teisių, ar galima manyti, kad kita Prancūzijos pozicija tarsi padeda Makronui parodyti, kad štai jis kovoja už savo šalies darbininkų, žvejų teisės ir panašiai. Ir apskritai visa retorika po Brexito, kurią matome Jungtinės karalystės atžvilgiu, na, kad ir pavyzdžiui po AUKUS susitarimo, ar prancūzams imponuoja tai, ką jų prezidentas sako kitom šalims, ne vidaus politikoje, o santykiuose su užsieniu. Su užsienio politika taip, kad prancūzai tikisi iš savo vadovo, kad jisai yra tokia megalomaninė Prancūzijos užsienio politikos, nežinau, jos toks charakteris, kad Prancūzija yra šiaip vidutinės galios valstybė, bet jie visą laiką, nesvarbu, kas būtų prezidentas, iš jo reikalaujama, kad tai elgtųsi kaip didvalstybė, kaip gebanti formuoti pasaulio darbotvarkę, tai Makronas tą daro, vat, su klimato kaitais mėgina kažkaip tą dalyką daryti, kalbėdamas apie Europos strateginę autonomiją, kas galima, aš dar gal prie šito norėsiu šiek tiek sugrįžti, nes tai, kad ir kas laimėtų rinkimus, šitas klausimas mano supratimu niekur nepabėgs. Bet atsakant vat, jūsų klausimą, kad nu, kiek tie ginčiai ar su Jungtinėm Amerikos valstijom, ar su Britais yra svarbus, jie yra svarbus, kad tikimasi, kad prezidentas bus tas, kur pakovoja, atstovės, bet įdomu, kad dažniau atstovės prieš savo net sąjungininkus, o ne prieš ten, tarkim, kažkokius ten Kinija, Rusija ar kitus. Taip, lyginant ne vien Makroną, bet lyginant kitus kandidatus, ką jie kalba apie užsienio politiką, tai, nu, žinokite, toks vat yra įspūdis, kad, nu, Makronas yra jau pats švelniausias. Pavyzdžiui, po AUKUS susitarimo, kad kraštutinė dešinė ir kraštutinė kairė, buvo labai įspūdingi debatai Eriko Zemūro ir Žano Luko Melanšono rugsėjo pabaigoje, kur kraštutinis kairysis, kraštutinis dešinysis, ir jie tenais, nu, nesutarė dėl nieko, išskyrus dėl to, kad reikia išstoti iš NATO ir gerinti santykius su Rusija. Tai vienintelis dalykas, dėl ko sutarė. NATO klausimas, nu, čia sena irgi Prancūzijos tradicija, yra konfliktinis tas toksai santykis, tokia meilė ir nemeilė kartu su Jungtinėm Amerikos valstijom, tai nuo Šarlio de Gaulio. Bet net nuosaiki dešinė, Javieras Bertranas, vat, irgi pasakė, kad Prancūzijai po AUKUS susitarimo reikėtų pasitraukti iš, nu, ne visiškai iš NATO, bet de Gaulis tai yra kažkada padaręs, kad reikia tokį padaryti demaršą. Užsienio politika, ką daro Makronas, tai toks yra gal net švelniausias, kas tenais įmanoma pagal tos kandidatus, kurie turi perspektyvą. Tai prancūzai tikisi to iš savo vadovo, kad jis bus toks stiprus, kad jisai kovos bokso terminais aukštesniai svorio kategorijoje negu yra, kaip lygus su lygiu, bet tai nėra lemiami dalykai prezidento rinkimo kampanijos metu. Marina Le Pen iš nacionalinio susivienijimo dabar įvardijama kaip viena realiausių kandidačių su juo susigrumti rinkimų paskutinėme ture, tačiau jos partija tarsi ir netrodo tokia sėkminga arba patraukli, kokia buvo 2017 metais, kai išėjo ji į antrą rinkimų turą. Ar galima manyti, kad partija turi problemų? Trys jų problemos ir dabartiniai vat, naujausi reitingai čia net prieš kelias dienas, kas mėnesį, kurie yra daromi,
pastabą galiu pasakyti, Prancūzijos reitingų agentūros, kurios visuomenės apklausas daro, yra pakankamai patikimos. Nu, tai tiesiog atspėja jos, paprastai gerai prognozuoja, nes dabar visi tos reitingus numėto vienaip kitaip. Tai Prancūzijoje nu, per rinkimus paprastai pakankamai tiksliai jie tą dalyką atspėja. Tai Nacionalinio fronto Marine Le Pen problemos yra tokios. Tai vienas dalykas yra ta šešėlis pralaimėjimo 17 metais. Išėjo viešus debatus, ilgą laiką turėjo tokį mitą, skelbė savo remėjams, kad čia manęs vat, neklauso, neleidžia į žiniasklaidą kalbėti, va kai pakalbėsiu, tai jūs pamatysit. Ir vat, pakalbėjo ir atrodė labai neįspūdingai. Makronas debatuose visiškai nu, pranoko labai smarkiai. Ir ta šleifas pralaimėjimo iki šiol ir jos remėjų gretose nu, ją vejasi. Tai yra šiek tiek jau sena kandidatė, nu, sena ne pagal amžių, bet tiesiog dešimtmečius tai yra politiniam elite esanti žmogus, kuris vis kovoja su elitu. Tai jau šiek tiek jau nelabai gerai žiūrisi. Antra problema – tai nesėkmingi rinkimai Nacionaliniam frontui tiek Europos parlamento rinkimuose, tiek va, dabar vasarą buvę regioniniai rinkimai, kur nieko įspūdingo neparodė, net prastesnis rezultatas negu praeitose. Ir trečias dalykas – tai vat, ko gero dabartinė didžiausia aktualija – tai naujo kraštutinės dešinės kandidato nepriklausančio Nacionalinio fronto Nacionalinio susivienimo, atsiprašau, partija tą keitė pavadinimą. Naujas visiškai kraštutinės dešinės kandidatas, nuo vasaros iššovęs, nu, praktiškai net kai kuriuose apklausose, ten, nu, paklaidos ribos, bet bent jau panašiai kaip Le Pen panašo populiarumą turintis, Erikas Zemūras. Tai dabar didžiausias, vat, kalbant apie idėjas, apie konkurenciją, kas su kuo susidurs, tai yra toks fejerverkas, tai yra jisai, apie jį eina daugiausiai kalbos. Jisai nėra paskelbęs, kad kandidatuos, bet vykdo rinkiminio kompaniją, važinėja po regionus, tai galima spėt, kad jis tai darys. Tai Nacionalinio fronto problemos yra vat, šitos trys, nu, vat, Erikas Zemūras ir kas jis toks, nu, čia yra įdomiausia. LRT radio eteryje Pasaulio 5. Čia LRT radijas klausotės laidos Pasaulio 5, kurią vedu aš, Lukas Kivita. Šiandien laidoje apie Prancūzijos prezidento rinkimus vyksiančius kitų metų balandį, prezidentą Emanuelį Makroną, jo potencialius varžovus ir nuotaiką šalyje. Mano pašnekovas Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto dėstytojas Gintas Karalius. Tai dabar apie Zemūrą ir pakalbėkime bent jau iš žiniasklaidos reakcijų, jis atrodo kaip visiška sensacija dėl savo dažnai dar radikalesnių pozicijų negu Marinos Le Pen ir jis nuomonių apklausose nors ir nepirmauja, bet kai pasirodė, kai išryškėjo ir kai pradėjo rodytis viešumoje, tai gana staigiai šovė aukštyn. Kas Zemūras yra per reiškinys? Ar tai mums kažkas sako, kad visuomenėje galbūt yra paklausa tokioms idėjoms, kokias siūlo jis? Taip, šitas klausimas, nu ar tai yra idėjos? Vėl šitas, jis vadinamas prancūziškuoju Donaldu Trumpu, pats labai didžiuojasi šito palyginimo, yra jo biografija, kad tai yra radio laidų, dešimtmečiais televizijos laidų vedėjas, tai mokantis kalbėt, tikrai intelektualus, su Le Pen, tarkim, kita kraštutinių dešinių kandidatė, net nepalyginsi, kaip jisai moka, tiesiog pasakoti, diskutuoti, tikrai įdomu tą matyti. Klausimas, kokios jo idėjos, negaliu pasakyti. Tai jo yra kelios temos, kurias jis visą laiką kalba, tai yra anti-imigracija, anti-islamas, nu, tarkim, vienas naujesnių jo pasiūlymų buvo uždrausti naują gimėms Prancūzijoje duoti neprancūziškus vardus. Nu, tai jeigu ne Žakas ir ne Mišelis, o ten Muhamedas arba, nežinau, ten koks nors Vytautas, tai negalima. Ar čia idėja, ar čia ne idėja? Nu, greičiausiai ne. Žmonėms tai patinka. Bet kalbant apie jo idėjas, nu, gerint santykius su Rusija, išstoti iš NATO, dažnai kartoja, kad tą reikia daryti. Bet tarkim, jo idėjų, ką jis siūlo daryti, tarkim, ekonomiją,
ekonomikoje, socialiniai srityje paprasčiausiai nėra. Jis tiesiog kalba temose, kur jaučiasi stiprus, yra išleidęs labai populiarią, atrodo, 14 metais knygą, ten kaip imigracija žlugdo ar jau sužlugdė Prancūziją, tokia apokaliptinė. Kai jis lyginamas su Donaldu Trumpu, nu ko gero, tai yra ne idėjomis, bet tuo tokiu kovingų įvaizdžių, kad čia visur yra apokaliptinis, nu bet taip intelektualiai daro, jis tai daro be kažkokių ten nusišnekėjimų, tokių visiškai, jis pakankamai, nu tai išsilavinęs žmogus yra, bet jo atkalbėjimas yra daugiau vardijimas, toks negatyvus tapatumo konstravimas, vardijimas priešų ir kad su jais reikia kovoti, o ne kažką realiai siūlant. Ir vat, ar žmonėms to reikia, atrodo taip, kad didelė žmonių dalis, ir čia Makrono nuopelnas yra irgi tame, kai jisai sunaikino tą kairės dešinės perskirą tarp partijų, didžioji dalis žmonių jau tų idėjų nebeskiria, kur kieno, kur dešinė, kur kairė. Tų idėjų yra mažai ir tada, nu, tokios idėjos kaip Zemūro, nu, sakiau, negalim to vadinti idėjomis, bet tiesiog tas va toks šou, Zemūro, nu, ko gero yra patrauklus, ir čia ne vien Prancūzijos, čia bendrai vakarų demokratinio pasaulio dabar yra specifika, kad tiesiog technologiškai, vizualiai gerai padarytas politiko vaizdinys, kovotojo, gerai valdęs medijas, jis pats dirbęs tenais, yra dešimtmečių, ir to užtenka. Ko gero, sudėtinga dar kol kas yra paaiškinti jo fenomeną, bet ko gero didžiausias galvos skausmas dabar jis yra Marine Le Pen, nes konkurentas yra. Galiu tik pasakyti, kad kiek teko žiūrėti, skaityti Makrono komandos nuotaikas, tai jos nėra pozityvios. Jie pakankamai yra išsigandę, nors reitingus Makronas pirmauja. Prognozuojama didelė rinkėjo patį, gali labai mažai ateiti. Ir tie reitingai, kurios rodo na, tos apklausų kompanijos, na, jie gali visiškai iškreiptai rodyti situaciją. Tai didelė dalis žmonių šiaip yra nusivylę, matyt, pavargę nuo politikos, kur, sakau, nebėra tų idėjų, pavargę nuo pandemijos, nuo jos ribojimų, ir prognozė yra, kad gali būti labai, labai mažas aktyvumas, dėl to spėti, kas vat, iš tų keturių Makronas, Le Pen, Zemūras ar respublikonų kandidatas, kas iš jų laimės, na, tiesiog niekas nesiima. Čia toksai, kol kas duomenų yra tikrai per mažai ir tie, kurie yra, jie mažai ką rodo. Kai kalbame apie Europą, Europos idėją ir Prancūziją, tai visada neišvengiamai kalbama ir apie strateginę autonomiją, kurią ryškiai akcentuoja prezidentas Emanuelis Makronas, apie ką jis daug kalbėjo per Donaldo Trumpo kadenciją. Ir nepanašu, kad nustos kalbėti dabar Amerikai vadovaujant Joe Bidenui. Kaip toliau atrodys strateginės autonomijos idėja priklausomai nuo rinkimų baigties? Nu, šitas vat, strateginės autonomijos Europo idėja, jinai liks net nepaisant, ar Makronas antrą kartą bus prezidentu. Kodėl čia kelios aplinkybės čia toli nuo rinkimų, kad vienas dalykas tai geopolitinės aplinkybės, kad didėjant JAV-Kinijos konfrontacijai, tiesiog Europa, jeigu nori turėti tame balsą, o ne vien nu, būti tokia stovėjimo aikštelė, turgaus aikštelė Kinijos, Amerikos kompanijoms, technologiniams, nes strateginė autonomija yra pirmiausia, tai ne vien karyba, tai yra technologijos, kad mus valdo per prekes, kurias mes naudojame. Per pramonę, per kitus dalykus, kad nepaisant, kas laimės prezidento rinkimus, turės Prancūzijos vadovas, nu, jeigu tai nebus kažkoks euroskeptikas sakantis, kad išeina mes iš vis, kaip Erikas Zemūras koks, ar Žanas Lukas Melanšonas, tai jam reikės imtis tos lyderystės, nes Merkel Vokietijoje nueina ir be Prancūzijos daugiau vadovo nieko neturime. Ir čia vat, bus ir Lietuvai aktualija didelė, kaip Lietuva kokią poziciją užims. Šiuo metu pozicijos neturi. Koks pavojus yra, kad blogiausia, kas iš to gali atsitikti, tai ta vadinamoji dviejų greičių Europos idėjos sugrįžimas. Kad tiesiog prancūzai tada darys, vis tiek darys, bet darys atskirai nuo tarkim, tų, kas nenori. Ir nu, tai būtų mano supratimu labai nepalanku, vat ir mums, ir nu, bendrai Europos idėjai. Tai pabaigai, kokios tuomet iš to kyla dilemos Lietuvai, ar laukia kažkokie pasirinkimai? Reikės pagaliau Lietuvai liautis galvoti, jog turi prabangą neturėti poziciją.
Kaip minėjau kažkiek, kad Europos strateginės autonomijos ar kažkaip kitaip, jeigu tą pavadinsime klausimą, šitas klausimas jisai niekur nedings. Kol kas Lietuva yra neutrali, jinai tik karto, Lietuvos politikai, net apžvalgininkai, dažniausiai apie Jungtinės Amerikos valstijas gerai arba nieko, net kai jų politika yra visiškai nesėkminga, fiasko Afganistane, ar tas pats aukų susitarimas, kuris atrodo kaip nekompetitingo darimo pavyzdys. Kam reikėjo pykdyti sąjungininkus, kai galima buvo to visiškai, visiškai subtiliau tą padaryti. Tai Lietuva paprastai šitais klausimais vengia turėti kažkokią poziciją. Mėginama pasakyti, kad mes nenorim NATO priešinti su Europos Sąjunga. Mes nematome, kad tai jau vyksta, nes tokios valstybės kaip Turkija, NATO narės, yra autoritariniai režimai. Ir kalbėjimas ir planai apie tai, kad Europa turės kažkaip spręsti savo, jeigu ta Europa dar liks, kaip politinė sąjunga. Ja, bet Lietuva iš to, kad ir kas laimėtų, reikės į šitą klausimą atsakyti, kokia mūsų pozicija, nes kol kas mes pozicijos neturime. Tas, kas bus Prancūzijos lyderis, panašu, bus ir Europos diskusijų apie tai, kas yra Europo centre. Merkel nueina ir nebėra tiesiog jokio kito kandidato. Ir man atrodo, Lietuvai pagaliau reikėtų, ir čia ne vien politikam, bet ko gero apžvalgininkam, rimtai mąstyti ne vien, kad mes čia vat, kažkaip ištilėsime ir galbūt ir amerikiečiai, ir europiečiai mus mylės, o kai kuriais atvejais teks ko gero rinktis, ar tai būtų santykiai vat, ir su ta pačia Turkija, ar tai būtų karinės intervencijos Sahelyje, su Saharos regione, ar tai būtų tie patys santykiai su Kinija, kur Europa mėgins savo kažkokią autonominę strategiją, tenais ne vien veltis į Amerikos konfliktą, bet savo kažkokią turėtų. Tai ko gero Lietuvai aktualumas didžiausias toksai, kad čia tiesiog iki mūsų atsiris. Čia panašiai kaip su migrantais, kad atrodė kažkas toli, o čia savaičių klausimas, kada prie mūsų sienų kaip tas dalykas atsikėlė. Tai neramiais laikais ko gero pasiteisina pozicijos kažkokios turėjimas, o ne mėginimas kažkaip išlaukti. Ko gero Lietuvai to linkėčiau. Girdėjote Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto dėstytoją Gintą Karalių. Šiandien laidoje kalbėjome apie Prancūzijos kitąmet lauksiančius prezidento rinkimus, kandidatus ir temas. Čia buvo laida Pasaulio 5, kurią vedžiau aš, Lukas Kivita. Jos įrašą rasite LRT audiotekoje ir tinklalaidžių platformose. Radio bangomis laida transliuojama sekmadieniais po 12 valandos žinių ir antradieniais 16:30. Iki.